Prašom pasakyti jūsų vardą, pavardę. Tai va, tai jau mano pavardė turbūt jau turi pusę Vilniaus žinos visi. Pasakykit. Keidūnas Stasys Stasio. Aš gimęs 12 metais 13 lapkričio. Tai man dabar 86. A kur gimėt? Merkinėj. Alytaus rajonas, kaip anksčiau, tai tik dabar per šitą karą, tai pas mumis tai rajonai ir viskas, o pirmai tik Alytaus rajonas buvo. O, tai. Tai jūsų šeima kaip skaitėsi, ar miestelio gyventojai, ar kaimo žmonės? Miestelio. Žemės nedaug turėjo. Kiek turėjo žemės? 3,5 hektaro žemės. Prie namo. Viso. Tai kiek čia gyvenau Merkinėj, turėjau 20 kaimynų, visų pavardės. Viską žinau, kaip mano tėvai. Kadaišis, Zelikas, Kubickas, šitą Vaišteinas, Gordinas, Bekeris, šitą Odincovas, tai mano šitą Laznikas. Kiekvieno žydelio tik man pavardį pasakysit, parodysiu sklypą, kur gyveno. Kai aš buvau jaunas, tai aš dirbau pas vieną, pas kitą, ateidavo prašyti. Kada mama gyveno vargingai labai, tėvelis sušaudytas, visi vaikai maži. Ir pečių, kurį reikėjo žydelėm, kitaip sakant, negalima, kada šabas baigta, penktadienį žuvis paima, šeštadienį jie laišką neatplėždavo, o tai tikėjimas buvo. Tai sakau dabar, jei dabar pas mumis būtų šitą santvarką, kaip gyvenau prie žydelių, tai mes gyventume, auksiniai mes gyventume. Čia netoli kepykla buvo, pas Kubicką nueidavom batelių, nueidavom du broliai, sesuo, mama, atneša 30 porų batelių, Kubickas. Jis turėjo sūnų ir dukrą. Dukrą paėmė amerikonas atvažiavęs iš Amerikos, jis turėjo vieną teisę nuvežti vieną žmogų, tai jis paėmė dukrą Kubicko. O sūnus apsivedė čia šitą su Vaišteinu, šitą dukrą ir čia sušaudė. Bekerį turėjau, dviratį buvau paėmęs, seseriai auskarus auksinius. Tai Kubickas atnešdavo 30 porų batelių, o taip, čia parduotuvė, o čia ten gyveno. Atidarė duris, atneša 30 porų ir matuoja šitą porą. Knygon parašo, pinigų nereikia. Kada turėsi, po biskį atneši. Kokie dar buvo žydų papročiai? Vestuvės kokios buvo, papasakoti? Vestuvės tai linksmas buvo. Buvau gal 2 vestuvėse. Puslitris degtinės, tai ant 20 žmonių. Ir tą puslitrį jie daugiausia saldumynus. Tortus, sausainius, visokius keptus. O iš mėsiško pas juos labai nebūdavo. O tiesa, o jau kaip per Velykas, tai jau visuomet visi kaimynai mane gerai, kaip žinojau, tai ne žuvies.
Velykom. A jie paskui atnešdavo macų man jau per Velykas, kada švenčia visą savaitę. Velykus visą savaitę švenčia. Tai atneša tų prastesnių macų ir tų storasnių, kur ant kiaušinių buvo 2 rūšių. Atnešdavo, visuomet atnešdavo, net ten gyvenau. Čia miestas buvo, čia buvo namas prie namo, dabar jų trečdalį jis nėra tiek namų, kiek buvo anksčiau. O kaip tiesa dar numiršta, tai va, kokia buvo religija, kaip numiršta, kas nebebūtų. Tai buvo 12 žydelių, kur meldėsi. Ir 12 dienų nieko dirbti negalima, nieko. Po mirties, taip? Kaip jau miršta kas nors, ar sūnus, ar duktė, ar žmona, ar vyras, tai ta šeima visas 10 dienų. Nieko nedirba, tik meldžiasi, ta 12 asmenų. 12 asmenų. Aš nueinu ten, prašo malkų pakapot, užkurt pečių. Aš nueidavau. Duoda man valgyt ir sako, nešk, gal brolis dar nevalgys. Tada motina vargingai gyveno, tėvo jau vyro neturėjo, tai šabasovką duodavo. Tokia bulkos buvo, šabasovkos vadino. Nešk, sako, broliui dar valgyt, ar motina gal, sako, dar nevalgys. O, šitaip. Kodėl jūs draugavo su žydeliais? Tai už tai taip, kaip mano tėvai, tai už tai aš turiu pasakyti, su Gaužansku pas jį dukra buvo Chaja, toj Chaja ateidavo kiekvieną antradienį žuvies, tokių va, kur mekšrai, o tokių. Kept, trečiadienį turgai buvo. Tai jį, tai ruošdavo užkasti, o jie restoraną turėjo. Tai aš už tai, kur atėjau valtį, imdavo plaukt. Visi mano jauni pažįstami su Gordinu Skardinikas būdavo, pas kitą ruškinių pririnkdavau, nesdavau, kitam pečių pakurydavau. Tai už tai aš su žydeliais, o su katalikais neturėjau jokio bendro. O dėl ko? Sakykit, vat, ką jūs jautėt kelias dienas prieš karą? Vat, sakysim, 2-3 dienas. Aš, kai buvau žvejas, tai man reikėjo, o čia tiltas, tai mano buvo Nemunas aukštyn, o kito žemyn. Tai čia stovėjo rusai, 400 metais ant tilto. Visuomet praplaukdavom, a tada vieną rytą man reikia plaukti žemyn, žvejoti. Iš tolo neleidžia. O tai buvo šeštadienis. Šeštadienį buvo, kaip šiandien žinau. Kaip neleidžia, tai aš pas Gordiną užeidavau tankiai, jis turėjo seserį, tai aš dar užeidavau, pašposydavau mes su ją. Jis sako, žinai ką, misijon. Ryt bus karas. Keidulas, iš kur tu žinai? Sakau, leidavau praplaukti, o dabar aš einu kalnelin, kad prieš lėktuvinę stovi apmaskuota šakom ir kareiviai apsimaskavę stovi. Sakau, ryt karas bus. Iš kur tu žinai? Nu, sakau, bus karas, bus. Sakau, prisimisi man. 2 valandą jau žemė draba. Skrido 15 lėktuvų, duoda jau. Ką sakė jums Gordonas, kai jūs pasakėt, kad bus karas? Kaip jisai Netiesa, sako, nebus. Sakau, Gordon, bus karas. Karas bus. Tai jis nenusiminė. Ir jisai pabėgo, kai bėgo rusai su mašinom, su sunkvežimiais. Ir jis sustabdė, ir jis Rusijoje. Tai čia buvo šeštadienis, reiškia, kai jūs supratot, kad bus karas. Šeštadienį supratau. Tai mano brolis paskelė, vyresnis,
Sako, žemė dreba. Tai bombardavo šitą Varėnos aerodromą. Bombardavo. Praėjo gal 2-3 valandas, kaip užskrido. Gal 15 lėktuvų čia sudirbo visą miestelį. Neliko. Neliko nieko. Čia tik liko dar žydelių, gal palaukit, 5 ar 6 nameliai yra stovi dar. Katalikai atsipirkė juos, tai dar stovi. Vilniaus gatviai 1, 2, 3, 4, kitoj pusėje čia netoli 5, ten, kur tas Vaškelevičius miręs 6, ten 6, apie 7 namai, 7 tik tai lygi žydelių nesudegė, taip sudegė viskas, o buvo nemažiau 300 namelių. Kad namas, čia tik galima buvo įvažiuoti su arkliu tarp tų namų. Toks miestas buvo taip, kad jūs žinot, namas prie namo. O taip. Kaip bombardavo, tai užmušė daug žmonių. Čia netoli gyveno, o čia gal 30 metrų, nebus 30, 20 metrų. Matininkas su žmona valgė ir 2 dukros, kai davė bombą stačiai naman, nunešė, nieko nerado. O čia toliau moteriškė pasistačius namą, 14 žmonių buvo, iš kaimo užėjį ir dar žydelių buvo atėję. Žinot, kaimynai jau vienom vietom, taip tokia baimė, žinot, tai kai bomba pataikė ir nunešė 14 visi. Baisus dalykas. Jau kai karas prasidėjo, tie bombardavimai buvo, vokiečiai subombardavo, vokiečiai užėjo, rusus išvarė. Vokiečiai užėjo 4 valandą po pietų buvo pas mumis Merkinį. Su motociklais. Sekmadienį. Jau buvo pilna. Pirmadienį pilna. Tie pirmi vokiečiai su motociklais, kur atvažiavo į Merkinę, ar jie ką nors žydeliam darė? Ir mėnesį laiko dar nieko nedarė. Žydeliam vokietis pirštų nepadarė. Nedavė pirštų. Va šitie 4. Šitie viską tvarkė. Kada jie pradėjo tvarkyti? Kas buvo pati pradžia? Rugsėjo apie vidurį, va taip. Pas mumis tų buvo, kur šaudė, tai jau virš 50. O vadovų tai buvo 4. Tai jie vieną gatvę turėjo šitą tų eilinių, tai vieną gatvę suvest į sinagogą, kitas viršininkas tą gatvę, tą surinkt ir 4 vadovai ir taip surinko tuos visus žydelius. O paskiau tie vadovai, kur gerai gyveno, tai veda jį į namus. Pistoletą, pinigus, duokšą, auksinius. Ir šitaip jie prisgrebė, kad jūs neklauskit. Jie buvo tokia brigada didelė ir juos aprengė vokietis juodais rūbais. Visi juodais rūbais, smogikų rūbai. Tai jie buvo sargyba ant tilto, kad nesusprogdytų. Vienas dalykas, o kiti staliai, mokytojai, tie, kurie tokie siuvėjai, tai tie savo darbą dirbo, o kaip reikėjo žydelius varyti, tas tik visus perėjo policininkas ir visus ryt susirinkt. Ir susirinko visi, o ten liko, kur sargybon 2.
Vienas vienam galė stovi, kitas kitam galė. Tai kaip šaudė, tai visi tie juodais rūbais rinko, kur načalnikas paskyrė tą gatvę surinkti. Tai 4 ar 5 renka vieną gatvę, varo žydelius. Tai dar buvo tokių, kad davė paimti valgyti, o kiti tik tai nuvaryti, o paskiau nueina ir atlupa, jį pasiima ir namo tysis. Tai aš vis sakiau, ir daug žmonių sakė, kaip dabar jie tysia, a kaip juos veš, tai kas tada tys jų daiktus. Kada jūs pirmą kartą juos pamatėt juodai apsirengusius? Tai dar prieš žydų rinkimą, jau buvo aprengti jie. Taigi organizacija buvo prie tiltų. Ten namas buvo netoli tilto ir jų tik gal buvo 30. Jiem davė darbą, kad po kiek tai mokėjo, žinot. O tai jiem rūbus davė, o maistą tai jie savo turėjo valgyti. Kurie turėjo namus, tai ėjo valgyti, o kurie tik gaminosi, bet buvo pečius, viską va tai. Kada varė, tai mieste ne vieno žmogaus nebuvo. Uždrausta, nei važinėjimo, nei vaikščiojimo nieko. Tik tai aš, kaip nešau valgyti ten, tai aš nešau, tai rabinas čia netoli gyveno, tai žmona atbėga, prašo, nu ką aš galėjau valgyti, nežinau ką valgys, kaip anksčiau buvo tokia religija, kad negalima mėsos valgyti tokios. Tai aš bulvių prausimą bliūdą išūtinau ir ąsotį pieno ir nešu. Tai kaip neši, tai ateini, tai su šautuvu, tai neleidžia net kalbėti su jais. Tik tai pasakai, kad kažerniką pašaukit man. Tai reikia, tai atsiranda jų prie durų daug, žinot, žiūriu, kiekvienas gal man neša, o tai va šitaip. Tai kuris kokia gatvė, tai šito, už tai, kad mieste ne, o kai varė, tai mes gulėjom ten ant kranto, po tokių krantų. O to miško čia, kur sušaudyti, miško nebuvo nei vieno medelio. Aš kaip apsivedžiau 50 metais, tai gal 54 ar 6 metais sodino tą mišką, kur dabar sušaudė. Tai visas sodytas, tai da 50 metų neturiu, da 40 tik tai galvo, taip gal be kelių, gal viršo, taip tas miškas. Kaip nuvarydavo, iš karto varydavo po 500-600. Po 4 už rankų susijėmė į galvą žemyn žiūrėti. Kuris tik pakeli galvą, božu, bum! Buvo su šautuvais, ne su automatais, bet su šautuvais tik varė. O tai. Kaip nuveda ant tos lygumos. Tai kaip nuveda, tai 50-60 taip juos neguldo, nuo tos vietos paima ir varo į duobes. O šitie guli, kuris tik pakelia galvą, tai buožu, a mes galvas iš po kranto pažiūrom ir vėl leidžiam galvą. Miško nebuvo, tai krantas buvo, o tai buvo dar apkasai vokiečių. Iškasti, kaip tik tai vokiečiai ėjo. Tai dar ir ano karo, dar 15 metų karas, kai buvo, tai dar apkasų buvo. Bet dirvonas, tai paskiau to sušaudavo 10 minučių. Tik ateina, paima vėl kokie 80, vėl į duobes, vėl sušaudo. Tai kiekviena, kur paminklas stovi, tai 2 varymai. Tai įsivaizduojat kiek?
daleiskim nuo mano namo, tai iki to miško tai buvo kolona po 4. Tokios kolonos. Tai pirmiausia visus vyrus, bet tiesa, dar prieš šaudymą, tai surinko jaunus į Alytų išvežė. A kokie 10 vežimų, ar mažiau, ar daugiau, tai šito nežinau, bet išvežė bet kokius, tai kelis žinau, kurį išvežė. Tėvuko, jūs dar sakėt, kad va šitie, kurie varinėjo žydus, kad jie buvo su juodais drabužiais aprengti. Visi juodais rūbais, tik načalnikai ne. Tai dabar sakykit, ar tie, kur buvo juodai aprengti, ar buvo čia vietiniai, merkiniškiai? Turiu pasakyti, merkiniškių čia viso tik yra 2-5. Vienos šeimos tėvas ir 2 sūnai, o kitų, čia buvo 4 broliai, tai kiti neėjo, tik 2 nuėjo. Turiu pasakyti, kiek šaudė visi. Visi užeiviai. Sakau, visi iš kaimų. Ar jūs juos pažinojot? Visus. Pavardės visus žinau. Rugsėjo mėnesį, kas į tokį apie 10, 11, apie 12 šitom dienom. Jos šaudė turbūt 4-dienį, 5-dienį. Tai kokia diena buvo 4-dienis, 5-dienis? Kelintą dieną rugsėjo buvo? Ar 11, 12, ar 13, apie tokį laiką. O pradėjo rinkti 10 dieną, taip? Buvo kaip duobės kasė jau jiem ten, kur dabar stovi paminklai. Tai aš buvau pasislėpęs bulvėse, įlindau daržas, tai buvau atsigulęs bulvėse, kad nevarytų mane kas, buvo ką pačiupdavo, varydavo užkasdinėti ir kas. Tai aš pragulėjau per dieną, o kaip jau varė jau, tada jau aš žiūrėjau po krantų, mes 5-4 žiūrėjom. Lukauskas, tėvelis, mano brolis ir aš. Tėvuk, o suvaryti buvo į tas 2 sinagogas, į Škalą, taip? Ar čia buvo tik tai merkinės žydeliai, ar ir iš kitur? Atveždavo Nauliškiavos ir dar ten vienas buvo šitą labai Daigisa, turėjo dvarą, jisai žemės turėjo 2 broliai, tai tos atvežė čia. Ir iš Liškiavos atvežė čia, o iš Perlojos tai nežinau, ar atvežė, ne. Į Subartinių buvo, į Subartinių kalvis buvo ir tą atvežė čia. Taip, aš viską žinau. Tai čia daugiausiai buvo merkiniškiai visi? Visi merkiniškiai. Dar sakau, ne tik tai čia visi merkiniškiai, dar į Alytų išvežė pirmiausia tokius jauniausius, kurie gali muštis, kurie gali dar, žinot, tai tuos išvežė į Alytų, kokius 8 vežimus, ar 10, ar 7, negaliu pasakyti. Kada juos išvežė? Prieš šaudant čia. Kaip jau varė. Kaip suvarė, vienus varė, o kitus išvežė ir tada varė jau. Ryte išvežė anksti. Liepė paimti maisto ant 1 dienos, sako, vežam ant plento dirbti. Tai jūs taip ir galvojot, kad juos veža ant plento dirbti? Tai jie taip ir galvojo. O jūs? O aš sakiau, o jie mane neklausė. Ką jūs jiems sakėt? Negali būti šitai. Rabinui pasakiau, rabino žmona pas mumis parduotuvėse mėlių nebuvo. Tik rabino atlyginimas nedidelis, tai žmonai buvo visą miestelį, visai kaimai ėmė pas rabino žmoną mielės. Imdavo iš bazės, iš kur, tai sakiau, sakė, tai, kad mums reikia mirti jau. Mes atgyvenom, sako, rabinas sakė. Pasakiau, kaip nunešu valgyti, sako, Aizik, jūs šaudys. Sako,
pasakė rabinas, kad mes atgyvenom, jau sako, nieko nepadarysiu. Kaip šaudė žydus, vokiečių pas mumis nebuvo nei vieno, buvo 3. Ten dabar už tos cerkvės, ten namelis stovi, žydo Lukinicko, didelis namas, šitą ilgas. Tai ten gyveno 3, po 16, po 15 metų 3 vokietukai. Tai jie, žinot, ką jie čia darė? Telefonas ir ženklai, kur mašiną važiuoti, ant kelio ženklus braižydavo jie tik tai. Jauni tokie vyrukai dar ginklų jie neturėjo, nieko, jie žydus varė, jie nawet nema. Sako, vokietis pirštų neuždėjo ant žydelio. Šitie 4 viskas tvarkė. O kaip yra. Tėvuk, aš noriu tokį dalyką jūsų paklausti. Va tą dieną, kai jūs supratot šeštadienį, kad bus karas. Taip. Ar jūs pagalvojot, kad žydeliam bus bėda? Apie žydelius, kada aš jaučia Vokietijos, pirmiausia, Kaževnikui, sakau, su Kaževniku aš pas jį kasdieną. Aš kasdieną pas jį. Odas dirbo, sakau, Aizik, Zelik. Jau jum uždėjo žvaigždės geltonas 5-kampis, priekį ir užpakalį. Visiems prisušaudant, visiems buvo žvaigždės prisiūtos. Kad eina, jau žino, kad žydelis. O taip, tai sakau, Aizik, girdėjau, kad šitaip ir šitaip, ką negali būt. Rabinas čia su žmona gyveno netoli manęs, mūrinis namukas buvo. Sakau šitaip. Jisai sako, mano vyras žino, mes atgyvenom savo. Jis rabinas. Sakė, niekur nereikia bėgti. O šitai, mes atgyvenom savo. Sako, žydelius sušaudys visus. Žinojo rabinas. Rabinas. Ir kai varėt viskų, tai tik vienas žydelis, kaip jau juos įvarė, jau indobė, tai tik rekterėjo Anklaif. O jis labai gėrė. Jis iš vienos parduotuvės neša prekės į kitą. Jutką į Čuvoiną. Su juo labai sugyvenau. Su kuo aš su žydeliais nesugyvenau. Kiek aš čia jau jų, tai aš sugyvenau su visais. Matot, kas yra, kaip yra. O. Tai ką reiškia Anklaif? Anklaif. Bėgt. Anklaif. Bėgt. Nu, o jie prieš tai, kai uždėjo jau žydeliam tos lopus, ar būdavo, kad jie ten primuždavo kokį nors žydą ar langus? Žydeliai tada, kada jau pradėjo čia jau užėmė vokiečiai, taigi daug namų viskas išdegė, tai kur buvo lygiai, tai jų tai buvo po 20, po 30 gyveno ir miegojo ant grindų, taip, o valgyti ėjo pas žmonės, pas katalikus prašyti. Va, taip. A tie, kurie krautuvės turėjo? Tie, kurie krautuvės turėjo 40 metais, visas jas paėmė, nacionalizavo, visas parduotuvės. Visas. O. Nu ir jie nemuždavo ten žydelių, nebūdavo, kad... Ne? Žydelį, sakaugi, piršto neuždėjo Vokietijos. Gerai, dabar papasakokit, kaip juos suvarė į tą sinagogą. Į sinagogą, į 2 sinagogas, taip, reiškia 2. Nu, kaip buvo paskirta 4, 5 ir 1 vadas ir eina.
Ir paskiau vadas, kaip suvarė, tai paskiau vieną naktį ir dieną dar, ot, šitas einam pastavyti namuose su pistoletu. Dėk auksą čia. Tai tavį paliksim. Atiduoda, nuvaro kitą. O taip, o šitaip. Tėvuk, gal jūs prisimenat, kokius jie žydelius taip varė? Kokius varė? Kur turtingiausia Elperis toks labai gyveno geras, jisai jis medžius daugiausiai užsienius pirkdavo, statydavo sielius taip ir Kaune apdirbdavo lentas. Tai Elperis buvo, Manasauskas. Dar vieno pamiršau. Nu, o kada jau jūs sužinojot, kad merkiniai sušaudys visus žydelius? Kaip? Kada jūs sužinojot, kad merkiniai sušaudys visus žydelius? Nu, tai kaip jau išvežė, tik tai tuos jaunus, ant rytojus jau ar užporyt pradėjo. Ne, dar gal už kokių 3-4 dienų. Buvo, sakau, kad išvežė. Sako, ant plento dirbti. Sakau, paklausykit. Sakau, neteisybė, sakau, šaudo. Ar netikėjo ir po viskam. Nu. Paskui, kai pradėjo rinkti jau, tada jau suprato. Bet jau tada nedavė nieko jiem. Nei pasiimti, nei nieko. Tik iš maisto kas. O kaip prieš šaudant, tai kur gerasi rūbai, tai nusirengti. Tik su kelnėm, su trusikais tokius, tai varė. Su maikėm. Kaip Slocniką tą varė, tai paskutinis, mačiau jau kaip ėjo, tai kelnės tos nusmaukiai, apatinės baltos. O taip. Ir eina taip. Pataisyti nedavė. Kaip turo, ar čia trūko, ar atsisegė, tai nukrito ir eina iš lėto. Su keliam Slocniką pažinojau, bet čia buvo 2 parduotuvės laikrodžių. Tos auksinius visokius daiktus, dviračius, o taip, tai Slocnikas ir Bekeris turėjo. Kad visų miestelio žydų pavardę, visų žinau. Visų pavardę žinau, matot. Palaipsniui prisimenu. O tėvų dabar, jūs Slocininką prisiminėt, kaip jis ėjo be kelnių. Nu, prisiminkit dar kitus žydelius, kuriuos jūs pažinojot ir kokie jie buvo prieš mirtį. Nu, turiu pasakyti, tuo momentu, kada juos varė, tai jau mums buvo ne tas jau galvon, bet žiūrėt, kad ne mus nenušautų dar. O jie kaip žvėris buvo. Jei žydelis tik galvų pakelė, tai dėj Božija gatava. O taip, su ilgai šautuvais varė, tai va, Božim daužė. Kaip jau sušaudė vyrus, apkasė žmonės suvaryti. Jei vienas žmogus būtų nenumiręs, bet jis jau seniai numiręs, jau labai senai. Tas, kur seniai tokie buvo, negalėjo eiti, tai tos vežė su arkliu. Vežimas buvo ir tuos sudės, kai balkas atvežė prie tos duobės, išmeta ir viskas. Ir dar kaip šaudo, tai paskiau, kaip jau nenušauna visus, tai paskiau eina krantu ir puf, po vieno atskirai dar, kur dar juda gyvas. O taip. Tai kas toksai taip darė, kuris šaudė taip po vieną? Kaip? Kas toksai po vieną šaudė? Nu, tai jų kiti taip banda toj, o kas taigi ten ne vieno žmogaus pašalinio ten nebuvo. Nu, tai jūsgi pažinojot visus? Taigi, kurios surašo, tai tie patys visi, kuris tenai, taigi argi žinosi. Nematėt?
Tai neatskyrė. iš kur matysi 300 metrų toli, tai kasgi tai matys. O nors miško nebuvo, kaip suguldo jos, tai viskas matyt, kaip patalas guli. Užima, nuvaro, sušaudo, ateina vėl, užima, nuvaro, sušaudo. 2 kart vyrus, 2 tabūnus varė, paskiau apkasė, viršų biskį, tai paskiau moteris. O tokių merginų buvo. Oi. Kaip sakau, kad to pačio ir Zeliko 4 dukros buvo. Parduotuvė turėjo smulkių prekių. Paskiau Tachkė, mėsininkas, tokios 2 dukros buvo. Gaila. O kiek moterų neša ant rankų, metai laiko, jaunesnius dar ir vyresnius neša. Įdomiai meta ir viskas. Tėvų, gerai, dabar papasakokit apie tą šaudymo dieną. Jie buvo suvaryti, čia jie paskutinę savo naktį jie praleido sinagogose ir toj žydų mokykloje, taip? Taip. Paskutinę naktį. Kada jūs buvot pas juos nuėję prieš tai? Kaip? Pas juos kada buvot nuėję? Aš kiekvieną dieną rytėjau. Kol mane leido nešvalgyti, aš nešau kiekvieną rytą. Paskutinį rytą jūs buvot pas juos? Juos gal suvarė kada? Antradienį, trečiadienį, a gal pirmadienį. O šitom dienom aš 3 dienas nešau, a jau ketvirtadienį jau neleido mane. Atgal direktorėjo viskas, bo jos jau turėjo šaudyti vesti, o rinkti. Tai ką jūs pagalvojot, kai jūsų neleido? Nu, taigi jau sakė, kad sušaudysim juos. Jau valgyti jam nereikia. Pasakiau rabinui, tai žmonai, sako, mes atgyvenę jau savo. Nu ir žydas buvo rabinas ir pasakė, nebėgt, nei nieko, mes atgyvenom savo, mūsų likimas taip jau. Ar rabino pavardę prisimenat? Ką? Rabino pavardę prisimenat? Ot, negaliu prisiminti. Nu, tiek, jau daug tokių žydelių pavardės visus žinau. Sakau, o rabinui ir žmona prašo valgyti, paduoti, bet kada aš nešu savo šeimai, va taip, kaževniku, kur aš dirbau, kur pas mane mėgojo ant šieno, tai kaip aš duosiu jai obliudą, nešu prausiamą kibirą bulvių išūtina mama mano ir ir pieno ąsotį duodavo, laikėm 2 karves, kada gyvenau ten. Tai, nu ką, aš jam nežinojau, ką neš, kad būtų parduotuvėje bulkų ar duonos, tai nuneščiau. Duonos dar gal nunešdavo, duonos nunešdavo, atpjaudavo mama gabalą, o mes kepėm savo duoną, pirmiau sesuo mano šitą vyresnė už mane, 10 metų gimimo. Tai kitas dienas jiem leisdavo tas bulves paimti iš jūsų? Iki ketvirtadienio leido 3 kartus, 3 dienas leido. Ketvirtadienį jau neleido mane. A kaip leisdavo, tai juos pašaukdavo, kur jie buvo uždaryti? Kaip atnež, tuose sinagogose. Ir prie durų stovi su šautuvu. Ir vienas apie sinagogą aplinkui vaikščioja per langus, kad nešoktų. Tai vienas, jųgi buvo amarinas tų žudikų. Tai vaikščiojo, tai 3 namai sinagoga buvo medinė, didelė sinagoga. O kita, kur dabar stovi splitų, tai dabar salė, dabar susirinkimai, tai kokios paskaitos, tai ten dabar. O mokykla 2 aukštų.
O tą mokyklą pastatė iš Amerikos atvažiavus amerikonas per 3 mėnesius. Davė pinigų, samdė darbininkus, jie pastatė 2 aukštus stovį. Tai kaip jūs pakviesdavo tuos žmonės, kada jau valgėtų koževniką? Kai be atnešiu stovį su šautuvu, sakau, tai kam turi duoti? Sakau, koževnikui. Tai reikia, duris atidaro, koževnikas, nu tai ateina. Tai ateina daugiau jau, prašo, tai kaip aš galiu duoti, iš bliūdo paimti ir kaip aš galiu. Aš ne šaukštų nenešau nieko, šaukštų nenešau, buvo nunešai, tai paskiau paduoda bliūdą tik tai. Tai jūs atiduodavo tas bulves su bliūdu? Atiduodu, taigi bliūdas, kad paneš bulvių. Nu. Ir dabar, o kada bliūdą atgal gaudavo, tai laukdavot, kol suvalgys? Stovėdavot ar eidavot namo? Paduodavo man tušą ir aš paimu ir einu namo. O tai? Tai kaip atidaro duris, prašo daugelis. Ir pažįstami, ir nepažįstami, argi paimsiu, duosiu. Taip, o dabar į tą žudinių vietą varė visus iš karto, ar vyrus pirmą nuvarė ir sušaudė? 2 kart varė tabūnai, sakau, nuo šito namo, iki ten ant kalno kur miškas, tai kolona buvo po 4. Po 4. Ir pusiau nurinkti. Pusiau nurinkti. Kepurės ne vienas neturėjo, švarko ne vienas neturėjo, tik su baltiniais, tai dar su kokį švarką arba kelnes, dar buvo su juodais rūbais, va taip, tai dar kelnes, kur buvo blogos, tai tokius, o kur tik tai geresni rūbai, tai jau ten, kaip jos jau šitą dar lūpė, kaip nejo, tai nurinkdinėjo, va taip. O paskiau pasidalino tos rūbus. Ką jie darė su tais drabužiais? Tai visas miestas sakė šitaip. Jie dabar, nu ką jie? Nešojo, tai kągi jie. Kitas pardavinėjo, ant šnapso mainė, visokių buvo. Tai žmonės miesto sako, kaip žydelių rūbus, tai jie lūpė. Ali kaip jos raus, kas jų jims? 20 000 išvežė Sibirun. Kiek turto liko? Viskas stribai sunaudojo, stribai. Nu, va, prašau. Ar jūs matėt, kaip jos nurenginėjo sinagogoje? Iš kur? Taigi ten nebuvom nei vienas. Tik tai supratau, kad nurenginėjo, kad jie pusiau nuogėjo. Tik su baltiniais, kitas su kokiu švarku, su pliušučiu, ar su kokiais rūbais. Kitas su kelnim ėjo, ir su baltom kelnim, ir su trusikas ėjo. Bet apautų nei vienas, visi basi. Basi ėjo. Ne vieno nevarė apsaugusi. Ne vieno. O moteris ir merginos? Merginas kaip jau varė, tai jau varė toliau buvo jau tipo, kita duobė jau, tai kitą pusę varė jau jie. Kitas kelias pro senas kapinės, tai buvo kelias. O smėlis eit negalima. Tai buvo kelias važiuoti žmonėm, miško nebuvo, už kapinino, o kapininas tai buvo labai metaliniai vartai gražus ir stulpai geri. Tai kalviai, čia tas Vaškelevičius ir kitas, tas medžiagas visas paėmė. Kalvis, žinot, medžiagos nebuvo, tai viskų nugriovė, valdžiavus sodino mišką ir moteris į kapas toliau, kitų kelių toliau varė. Tai moteris nematėm tik iš tolo labai. Ne vienos pažįstamas nemačiau, tik iš tolo matėm. Tai jūs daugiausiai kaip šaudo, tai matėt vyrus matėt? Matėm ir moterų tabūnus, ir vyrų. Tai vyrų, tai mes netoli buvom. Tai mes matėm, dar pažįstamų mačiau, kaip ėjo. Kaip tą Slocniką. Tai paskutinis ėjo, tos kelnės baltos nusmukė,
Tai sakau, Slocnikas, jiems sakau, Slocnikas, sako, nu, Slocnikas. Dabar tėvuk sakyk, tai juos... O Bekeris tas laikrodininkas 40 metais dukrą apako. Tai jis nuvežė Maskvon ją, Bekeris, Chaim Bekeris. Parduotuvę uždarė. Jie buvo, kaip karas užėjo, tai jis buvo ten, kaip karas pasibaigė, vokiečiai, rusai užėjo, tada Bekeris Chaim grįžo. Ir tai buvo padaryta operacija ir šitą pasveiko dukra. O žmona čia sušaudė ir uošvis, Elperis buvo uošvis jo, tas, kur medžius pirko. Taigi, sakau, aš jau, sakau, 5 malūnai buvo Merkinė. Nu, įsivaizduoju. Tai dabar apie tą šaudimą papasakokite, tėvuk. Tai reiškia, juos ten nuvarydavo visą koloną ir... Sušaudė, užkasė ir tai paskiau po savaitės, po 2 pradėjo chuliganai atkasdinėti. Aukso, auksinių dantų, lupt. Tai atkasta duobės naktį. Visų tai jau ne, tai viena kita. Tėvuk, aš noriu dar jūs paklausti, po šitų žydų žudynių, tai pasiliko žydų namai, juk namuose buvo baldai, kur tas visas, kas su to turtu pasidėjo, kas pasidarė su žydų baldais? Šitos visus, sakau, tie, kur šaudė daugiausiai načelnikai viskų paėmė. Tokių arklių buvo gražų, karjų kiek buvo, o Jėzus, kiek buvo. A tokius, kur kaip jos šitą vakarę ir dieną vedė, paėmė tą, tai ką rasdavo gero, tai pasiimdavo načelnikai, tie daugiausiai. Tėvuk, pasakykit, vat, kai žydelių nebeliko, kai jau žydelius iššaudė, taip? Ar pasikeitė čia gyvenimas Merkinėj? Kaip juosgi sušaudė, tai jau labai bloga buvo, visko trūko. Duonos nebuvo, parduotuvių nebuvo. Aš batelius nuėjau pėsčias, jinai palingi 23 km pėsčias su pliususiais bateliais ir šitą, per karą buvom pabėgę, tai viską išpustačino. Buvom 3 kilometrai, buvom pabėgę į kaimą, mūsų visa šeima, arklį persiplukdėm, vežimą ir karvės per Merkį ant pievų. Ir buvom, tai kaip grįžom, tų gerų daiktų, ką pasiėmėm, įsivežėm, tai nieko neradom. Tai radau kokius batelius, tai suplišusi bateliais, nuėjau 23 km, batelius nupirkau parduotuvėj, su auliukais bateliai tokie gražus. Tai jau mokėjau. Namai, kurie pasiliko, tai jie tušti stovėjo, ar ten įsikėlė žmonės kokie nors? Tie, kur žydų buvo, tai užėjo tie visi, kur šaudė, kur neturėjo namų. Kitas kaime gyveno tėvai, o jis su žmona persikėlė tuose namuose gyveno. Ir kur geriausiai, mūrus išardė, pirtį išardė, malūnus išpardavė, išardė, viską išardė. Tėvuk, dar pasakykit, po šitų žudynių, kada jau iššaudė žydelius, taip, kaip tie žudikai sugyveno su kitais žmonėmis? Taigi, su jaisgi tai jokio bendro niekas neturėjo. Už tai aš jų, kiek jų yra, aš jų vardų nežinau, suprantat, tik pavardės. Tik pavardės. Bet va pasakysiu šitokį vieną svarbiausią dalyką.
kiek čia jų yra surašyta, kiek jiem nedavė žmonės gyventi. Kaime nedavė. Tai rusai bunkerį užšupo, tai nužudė, tai miškiniai nužudė. Tai tragedija kokia tai atsitinka. Dievas yra vėlyvas, bet spravedlyvas. Teisybė, šitą aš pripažįstu. Tik tai jeigu sakyčiau, tai Tos sakyk va, garsiai. 3 iškirčių nebus jau čia. O, po mėnesio laiko nebus mėnesio, kai man reiks gėlės vaiką sodyti. Aš vieną metalinę dėžę, kitą sukuriau medinę, ten kur moteris. Čia mano daugiausia visi yra. Mano visi taip kaip tėvai. Ji taip užrašyta blogai čia, kaip paskaitau. Parašyti, kad ar Lietuvos žmogžudžiai, ar banditai, kitaip pavadinti negalima kitaip. Jeigu žmogus eina nužudyti žmogų, kuris jam nieko nepadarys, kokia sąžinė, kaip rankos negali drebėti. Iš čia visur samanų, ten krūvas šičkų prigreboju, kad negražu pažiūrėti. Jei neapšluotau čia, tai jūs nežinot, kiek vėjas ir šakų būdavo, tų sausų prineša. Ir spiglių, tai sušluotom 2 einu, dar anūką paprašau, tai pašluojam iš tos pusės. Bet sakiau, dabar šluosiu ir išnešu ant to kelio, kad būtų kelias smėlio nematyti, kad būtų nebaksuoti mašinų. Bet važiuoja žmogus, nežinomas, va tai. Tai kas dabar šitam kape guli, sakykit? Ką? Šitam kape kas guli? Čia vyrai. Vien vyrai, čia moteris nėra nei vienos. Vien vyrai. Šita lyguma, ten kelias, parodysiu, ten kelias yra. Ten su arkliais važinėjau. Ten vedė, čia vedė šitą lygumą vyrus. Kaip jau baigė, tai vedė toj kelių, kur moteris. Tai ten yra kitas kapas. Tai va, tu jau kitas tas pats, kaip ir čia. Užrašyta biski jau ten kitaip. Biski kitaip. Ir čia buvo iškastas griovys. Griovys buvo iškastas į tą pusę. Jei aš būčiau ne bulvėse negulėjęs, aš būčiau čia kasęs. Bet aš supratau ir žinojau, kad jau toks dalykas, aš bulvėse gulėjau, kaip vagos bulvių, aš gulėjau per dieną, kad mane nepačiuptų. O kaip jau vedė šaudyt, o čia tų medžių ne vieno tokios nebuvo. O tuo metu, kai buvo žudynės, tai žodžiu, ta žemė nepriklausė niekam. Čia tokio Gaspadoriaus... Merkinės bendras sklypas. Merkinės bendras ir man priklausė. Čia tik vien moteris ir vaikai. Toj kelių vedė jūs. Va čia turėjau senus kapinius, galėtume pažiūrėti senus kapinius. Tai dabar, kai šitam kape žudė, tai tas kapas jau buvo užkastas. Jau užkasė ir jau čia nieko, perėjau čia. Tai čia žudė vėliau. Čia visai 4 valandą baigė jau čia. O aną kapą kada baigė šaudyti? Nu, apie kokią 2 pusę 2. Apie 1. Apie 1 baigė. Taip, Ten? pradėjo dar žmonės tik tai kėlėsi. Aš jau nunešiau valgyti pusryčių, jau neleidžiu. Čia jau vien tik tai moteris, vaikai ir moteris. Tokių vaikų, o tokių. Neša. Čia nebuvo miško nieko. Toks smėlis, va, tai buvo čia visur. Ten daugiausia. Čia tai dar buvo lygų ne taip, bet ten
kur kelias, tai toliau, kelias toks kaip ir čia. Tai toks šimelis, samanų nebuvo. Nebuvo samanų, vėjas nešė baisus dalykas. Nebuvo čia nieko. Tai dabar apie šitą užrašą, kaip reikėtų teisingai. Čia rašyti reikia taip. Šioje vietoje 41 metais rugsėjo 10 ar 12 dieną Lietuvos žmogžudžiai arba Lietuvos banditai išžudė Merkinės gyventojų žydelių tiek. Bet man reikia čia šluoti. Negaliu vaikščioti, kur mano čia Chaja guli. Kur ateidavo žuvies pas mane. Jie čionai guli. Ir šitą. Ir Gordino sesutė, kur sakiau, kad karas bus, ji dar buvo gal kokia 18-20 metų. O tai. Ji čia guli. O ten tai mano visi jau 20, kur pavardės visos žinau. 20 daugiau kaip 20. Dabar gėlės reikia ranksų uždarti.